Sveikučiai visi, šiandieną esam jau ne Planet Crafter žaidime, šiandien aš bandysim naują žaidimuką, pavadinimu Eden Crafters. Ir kodėl aš užsiminiau apie Planet Crafterį, dėl to ne šitas žaidimas yra gana panašus. Šitam žaidime mes turėsim irgi terraformuot planetą, bet dalykas yra tas, kad šitam žaidime panašiai kaip Satisfactory ar kaip Factorio gali darytis gamyklas. Tai prieš pradėdama žaisti Satisfactory, ką aš irgi planuoju ateityje, galau išbandysiu šitą žaidimuką, kadangi man developeriai davė raktą ir šitas žaidimas gana nesiniai išėjo, nors jis dar yra ankstyvoj stadijoje ir labai dar daug atnaujinimų gauna. Tiesiog įdomu labai pačiai, nes Planet Crafters man labai patiko, tai vat įdomu bus kaip ten su tom gamyklom kartu žaist. Spaudžiam play mygtuką ir šokam. Šokam į žaidimą. Mums čia reikia susikurti naują pasaulį, panašiai kaip kokiam Minecraft'e. Ir jo, čia mes va galim pasirinkti planetas. Šiaip aš labai daug ko nežinau apie šitą žaidimą, tiesiog esu matęs truputėlį kaip kiti žaidžia, gal keletą minučių ir nenorėjau daugiau tiesiog savo spoilintis. Tai turi Eco Prime planetą, labai didelė, neturi vandens, bet turi daug retų resursų, nu, šiam procentu. O tai yra vandenynų planeta, kur vien vanduo, bet labai mažai retų resursų, mažesnė planeta. Tai čia nežinau, ar čia tipo kaip sunkumo lygiai reiškia, ar dar kažkas, va čia dar planeta neišleista yra Terija kažkokia. Nova Terra. Jo, va dar žada išleis planetas. Iš tam žaidime atrodo bus daug kontento, tipo daug planetų iš karto, tu čia gali vieną pražaist, po to kitą bandyti. Tai aš tiesiog pabandysiu Eco Prime. Pabandysim padaryti žemę. Bus žemė, tai užvadinsim žemę, nes bandysim padaryti žemę iš tos planetos. Dabar čia kaip akmuo be vandens. Žiūrėsim, kaip mums pavyks su 0% vandens ten išgyvent. Tiesiog pakuriam ir žiūrim, kaip mums seksis. Warning. Low energy. Va, su laivu nusileidom. Labai toks trumpas intro ir mes esame savo planetoje. Labai labai man primena Planet Crafter irgi tokia akmeninė planeta. Su kažkokiais šedumais, smaukų, fogų, nežinau. Labai labai sensitivitis mažas, reikia iškart pasitvarkyti. Nu va, susireguliavom ir turim savo laivelį. Eik tu savo koks mažas laivų, kažkai kaip koks naikintuvas. Atrodo, net aš beveik čia vos tilpčiau. Ir pala, mes galim naudoti jį. O, galim tiesiog skrist atgal. Na, fik pamčiutis tą planetą dirbt. Ai ne, no energy. Negalim. Tai mes esam čia kaip koks verks, darbininks vėl, gal ne kalinys. Tai mūsų darbs terraformuo šitą planetą, ne? Sako, yra kažkų daiktų mano laivė. Aha, su tabu galim pasidaryti, va, atsidaryti laivo inventorių. Turim jau airono, cemento, maisto dėžučių ir degonės. Kiek pas mus šito degonės, nežinau. A, jo, mažėja degonės. Tai jeigu aš įlipu į laivą, tai mums degonės atsistato. Gerai, tai čia kaip mūsų pradinė bazė, tipo, yra, ne? Aha, mes turim pistoletą. Ir su jo galim kasti geležį, taip pat kaip Planet Crafterį. Okei, kučiukučiai, va čia dar vario mėtosi. Žiūrėsim, ką mes iš jų galim pasigaminti. U, čia dar kažkoks kristalas. Kvarcų dar yra, va. Ir sulfuro yra. Viskas čia prie pat mano hato. Šireliai net galim apsivalyti. Ir kiek mačiau, šitam žaidime galima, tipo, žemės lygintis. Tai čia, kad taip nelygu, tai tipo, mes galėsim čia dar pasitvarkyti viską. Man baterijos įsikrovė. Ai, atsigeneruoja. Ai, tipo, kai aš sprintinu, tai man mažėja stamina, ar čia kažu baterija, energija. Gerai, įkvepim degonės ir tada gerai, toliau. Toliau tutorialas, paspaudim tabą ir ką mes dabar galim padaryti. Ai, va, build menu ir galim iš karto statytis bazę. Tai mums reikia vieno airono ir 5 cemento. Aš jaučiu viską tada pas save pasidedu į inventorių. Va, nešiosios. Atrodo, šiaip didelis inventorius, daug telpo dalykų. Su V galiu iššaukti droną. Ei, hey, what? Damn, kiek čia mums visko duoda, čia neišleidžia mūsų baso pliko, žinai. Gerai, mes turim dabar misiją pasistatyti naują bazę. Gerai, čia mūsų žaidimas pamokins, kaip viską statyti, tai aš va pasimėjau kaip tik resursų bazę statyti. Ir iškart hatikė, va net nepradėjom čia resursų rinkti, jau nam statysimis. Galiu statysi ant šito kalno. Aš nuoliu pasistatyti ir aš pasistatysiu, kur aš nuoliu. O aš nuoliu va čia pasistatyti. Įdingo kalnus. Nu tai nesupratau. Tai nesupratau vis, tai kas čia dabar da? Nu tai ir ger. Nu tai ir ger, tai dabar užlip negaliu. Nu tai super žaidimas, tai čia kaip uninstolint. Ne, šiaip gerai, kad akmenys dingsta kaip pastatai, nes nervuoja Planet Crafterį, kad negali kur nori statyti.
nes akmenys trukdo. O čia va, pastoji prie akmens, akmuo iš viso dingsta. O, čia dar kažkoks depozitas yra panašu kaip ir į Satisfactory dalykus. Jo, jo, tai čia gal galėsim kokį automatinį minerį pasistatyti. Gerai, tai tada mes bazę gal statysimės kur nors ant grindų, ne, mes atgausim resursus. Aš tikiuosi, puf, nebėra. Gerai, tada bazelę mes pasistatysim kur nors logiškiau, nenori žaidimas, kad aš ant akmenų statyčiausi. Tad tarkim kažkur čia. A, dabar man cemento trūks, tai kur man to cemento gaut? Šveistinau cementą. Man atrodo, sugadinau tutorialą, dabar negaliu. Palauk, workbenchą galiu pasigaminti. Palauk, pasistatom workbenchą. Mhm, gerai, workbenchą pasidarėm, tik įkvėpėm šiek tiek degonės. Nice. Aha, workbench. Jo, galim cementą, mums tik reikia dar vieną akmenį susirast ant žemės. Kul, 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 kul. Ironas. Verzė akmuo. Ai, va, tiesiog galiu iš didelio šito akmens akmenį. Ai, nice, tai mes cemento tada lengvai gausim. Bam, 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 susikraftinom, va, cemento ir bazė pasistatoma. Eit, saugai, aš ten naujų dalykų atsirakinau. Gerai, pagaliau prie fiukų išėjo bazė pasistatyt. Nu, sveiki visi atvykę į mano namus naujus. Va, tokį va, gražus, faini. Ir dabar mes šituose namuose galim... Ką čia galim pasidaryti? Aha, turim elektros panelę, turim duris, turim virtuvę ir turim sienas. Pirmiausia, gal pasidaro mes virtuvėlę čia nais kur nors? Ar mums geriau dar padidinti bazę? Pala, mes galim dar ją padidinti. Jo, gal einam dar parenkam cemento, nu pasidarom iš akmens ir pasidarysim šiek tiek didesnę kokį 4x4 kvadratų. Aha, jo, viskas puikiai. Žemė netrukdo, nieks netrukdo, tik statykis ir cemento turėk. Nu, manau, jau galima gyvent, va tokioj va bazelį. O, kiek vietos gerai. Ir nėra per vidurį tų nesąmonių visokių. Iš karto va tokia didelė bazelė. Gerai, tada kitchenas. Ai, kitcheno mums reikia dar filtrų pasigaminti. Pirmą galvą ar benchą pasidarom. Va, čia va pastatysim. Ir gerai, kaip čia viskas gaminasi, silika... Gal žinot ką, man gal reikėtų tutorialą sekt. Gal būtų viskas greičiau, paprašiau, jeigu aš tiesiog skaityčiau, ką man rašo. O man rašo elektros panelį pasistatyti. Ir ko reikia toj elektros panelį? Reikia dviejų laidų. Ar mes galim laidus pasigaminti? Mes laidų negalim pasigaminti, nes mums reikia copper ingotų. Bet mes jūs galim pasidaryti, nes turim copper jau prisivagę nuo žemės. Elektros panelė. Bam. Gerai, tai jeigu turim pasidarę elektros panelę, tai mes turim elektros, ne, pasu šitam pastatė. Nu, atrodo, va, šviesas dega. Ai, bet tik dega tam kvadrate, kuriam yra elektros panelė. Šiuo metu dar nedega, čia taip pat taip reikia visur statytis. Aha, completed. First base. Naujas objective equipment. O, va, prasideda visokie mineriai. Jeigu norėsim kažko labiau fancy, tai mums reikės va toks statytis. Einam dar paieškosim tada geležies. O gali aš tiesiog droną iššaukti? A, jis kažko neveikia, kai aš pastatė esu. Pala, gal reikia į lauką išeiti. O. Pala, gali, ne, jis mainit. O. O. Žiūrėkit, kaip patogiai. Galiu tiesiog mainint su dronu. Va, čia mes taip airono parinksim. O, žiūrėkit, čia aš, va. Va, pilots. Hello, va, selfiuką galima nusifotkinti su dronu. Ir čia va dar kažkokį yra kažkoks smogas, kažkokį dūmai. Ai, bet toliau jau skrist negaliu, čia neneša Wi-Fi's. Aš galiu įskrist. Jo, galiu skraidyti. Bet atrodo čia, kad aš uždusiu, čia kažkokios dujos ar kas čia. Nežinau, ar aš galėčiau įeiti, mano dronas tai atsparus. Ai, dar problema, kad man deguonis baigėsi, tai reikia man pačiam įeiti. Įdomu, kaip aukštai aš galiu pakilti į orą. Nu, eik tu savo. O kokia dydžia čia šita planeta? Ar tipo jinai grinai kaip planetos dydžia? Čia žemėlapis, tu labai didelis, ten aš nesibaigė. Ir galėsim va jau šitą mašiniuką pasistatyti. Ko mums dabar reikia daugiausia? Turbūt geležies, ne? Čia buvo geležis ar ne? Jo, čia geležies, tai mums puikiai tinka. Galim tada vieną va čia ir pastatyti. Jeigu kasa mūsų geležį ir kaip dabar čia veikia šitas dalykas. A, jis tiesiog mums duoda 30 geležies per minutę. Gerai, ir spėjau, vėliau galėsim ir konvejerį pastatyti. Ir tada kepyklą automatinę ir va jau prasidės visi smagumai. Ir dar šitą planetą keisis jaučiu, kai mes ten viską atsirakinėsim, kelsim, nežinau kokie čia bus parametrai, deguonis ar kas čia. Nes jokio TI skaičiaus ar panašiai nematau. Tiesiog kol kas seku tutorialą, man dabar sako maistą augintis. Matau, dar galėsim vėjo jėgainės turėti turbinas.
Aha, plant groveris, kur mes tave galim nukišti, kol kas, gal čia pabūk, pažiūrėsim, kažkas čia gero. A, jis irgi gamina kažkokius organik dalykus, na, tiesiog lapai, o ką mes iš jų galim pasidaryti? Nieko nereikia įdėti, tiesiog auga pikžolės. Gerai, kadangi mes turim pikžolės, galime maistą pasigaminti iš šito, okei, okay, tai mes va taip va pasigydysim. 3% deguonės dabar yra atmosferoje, tai mes kvepuoti nelabai galim. Ai, va, žiūrėk, yra žemėlapis. Okei. Tai mes gyvenam čia, gerai, čia pasirodo nėra, tiesiog kad visą planetą, bet labai didelį žemėlapis, pažiūrėk, čia aš jau dar, tu savo, kiek mes čia dar galim eksplorinti. Dabar surinkimo kažkokį benčą rinkinti, dekstopas, bam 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 bam. Jau norėčiau, kad tos iron ingotus automatiškai gamintų. Porą gierų pasidarom ir kabelio vieno, tai mums reikia koperiuko. Gal šalia šito padėt kur nors, nežinau dar čia. Vis tiek mano ta bazė tokia laikina, tai čia kol kas random dedam. Ai, va čia galim sudėtingesnius dalykus gamintis, kompiuterius, filtrus visokius, baterijas. Ai, ir tarp mašinų mes jau turim naujų dalykų, turim kepyklą. Ai, bet reikia elektros. Jisai jau palaiko konvejerius, tai vat mum reikia va šito advanced. Bet mum reikia elektros, kitaip mes negalim jų pasidaryti, reikia kažkaip elektrą gamint. Reikia statyti šitas turbinas. Ai, va ir gavom naują objective automation. Jo, sako, ten turbinas reikia pasistatyti dabar, kad turėtumėm elektros. Ta žaidime aš ir bandau pasidaryti. Gal iš karto kokius netgi du pabandyti, ne? Nu va, turbinas, kokius didelis. Gana tikroviškai atrodo. Gal kažkur toliau nuo bazės pastatytas turbinas, kad netrukdytų. Čia kur nors aukščiau, va čia va dar tokia gražių uola. Atrodo kažkur ten nuit galima būtų. Vieną pastatyt ir... Ir kitą pastatyt. Nelabai gražiai atrodo. Nu, aš tikiuosi, kad tai nedaro jokios įtakos. Gerai, turim 14 MW elektros energijos dabar. Va, naktis. Bet žibintuvėlį bent neblogą visai duoda. Toksai apšviečiantis dalykus, o ne jūslės. Iš viso šis žaidimas gana taip gražiai atrodo, taip smut, nežinau. Atrodo visai toks neblogai optimizuotas. Labai gražios žvaigždės čia viso. Oh my god. Nu va, visko turime jau šitai naujai kasyklai pasistatyt. Teko būna va šitaip va. O dabar koso dičkis. Tėvuks. Ir jo galima iš to paimti. Eik, savo kaip jis greitai main ironą. Tai gal mes iš šito paslaugų galim atsisakyti, neverta jo net laikyti. Galim geriau šitą naudot. Dabar reikia conveyor belto. Mes tokį turim dalyką ar neturim? Ai va, turim konvejerį logistiko, nemačiau. Aha, tai va čia va galim suinginėt. Nu, čia grinai kaip satisfaktorių. Va. Bet pirmiausia, turbūt reikia turėti į ką ties tą konvejerį, tai mums reikės kepyklos kokios nors. Galiau bazę aš arčiau to depozito pastatyti, nes čia dabar pirmin atgal lakstau aš. Nu va, bam. Ir... Gerai, geležis eina į kepyklą, kur kepa iš karto į iron ingotus. Tai vat, iron ingotų dabar turim. Ir nauja užduotis terraformacija, žiūrėkit, va, ką ir kalbėjau, kaip plant grafteriai, čia visur žalia ir gražu vėliau bus. Tikėkimės, kai deguonis daugiau čia prigaminsim ar dar kažkų dalykų. Dabar sako, man reikia vandenį išgaut, gerai. Ar sunkiai gaminas šitas dalykas? Jo, čia reikia ir antenos, ir rotoriaus, ir filtrų. Tai čia ir gumą reikia gaminti, ir po to iš tos gumos dar diržą. Ir dar reikia mum vario, ir dar visko. Nu va, pasidariau viską mūsų šitam vandens perdirbimo aparatui. Ir sako, jį reikia pastatyti tipo čia. Čia skaitosi kaip užnuodytas ežeras ar kažkas tokio. Čia netrodo vanduo, čia atrodo labiau kaip dujos, kokie garai. Kurie man toks jausmas, kad negerai lyst. Įdomu, ar daro damage, ar aš čia galiu vaikščiot. Gerai, ramus. Žodžiu, geriau čia nelyst. Tada mes čia ir pastatom šitą daiktą, nežinau, kurią pusę geriau pastatyti, bet nu, tiesiog taip tegu būna. Ir jisai pumpuoja, perdirba vandenį jisai, o mums dar reikia pastatyti vandens pumpą. Bam, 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 roteriuk. Ir ką mes čia gausim iš to vandens, galbūt, ne, galėsim atsigert? Ar mes iš viso norim gert?
Ne, šiaip ne, tokio rodiklio, kad mums reikėtų gert. Ir šitas statosi prie pat vasito daikto, neįsikos kaip prisijungia. Ir tada iš jo galim gauti vandenį. Tai gal aš gerai visai vietą čia ir pastačiau. Čia mums reikės kažkus dalykus gal užšint, kad mums reikės vandens. Dabar prašo mums statyti šiltnamį kažkokį tai. Aha, stiklą mums reikia. Stiklas lengvai gaminasi. Šiaip stiklas turėtų iš kokio smėlio gamintis, o ne? Į siliką. O siliką iš kvarco. Kokia kvarco paieškot. Šiaip aš kvarco mačiau, yra visas tas irgi depozitas. Va čia va. Tai mes galėsim, jeigu reikės daugiau išgaut. Va turim depozitą. Aš tik tai nemačiau vario depozito. Bet vario gaut. Tu vat negaliu, kas gaila. Kvarco turėsim kol kas laikinai parinkt nuo žemės. Kol čia nedaug reikia. Nors šiaip aš nežinau, kodėl aš nuo žemės renku ten viską, jeigu aš galiu gana lengvai pasidaryti minerį. Nes geležies dabar pas mus kasa. Ir mes tikrai, kad galim pasidaryti kasyklą. Nežinau, gal net ne šito didelio, paprasto mažesnio, va, kad tiesiog mums to kvarco prikastų. Gerai, kvarco gavom, tai stiklo dabar turėsim. Galim nusileisti į bazę. Tai mes va to šiltnamis gaminsim ir jaučiu po truputį terraformuosim tą planetą, bet čia už viskas taip greit nesikaus. Kur mes tą šiltnamį galim pastatyti? Spėjau, kad tam šiltnamį reikia vandens, ne? Tai mes būtinai turim prie šito kur nors pastatyti, čia nelabai man ta gerai gamykla yra. Va, bam. Ir tada dar atvesim vamzdžius vandenį. Aha, gerai. Nutiesiam vamzdukus ir kažkas čia teka vandenukas iš šito aparato, tai dabar jis gamina. Jo, gamina organinį, gerai, gerai. Ir turbūt tada mes galėsim kaip ir automatiškai gumą nepagamint. Na, čia yra kažkoks part produceris yra. Nes guma kaip ir nesikepa, bet čia dar circuit boardų reikia tam part produceriui, čia kad receptus gamintų iš karto. O galime mes prijungti kokį storage, va, konteinerį, va, kad kauptųsi dalykai, ironas, kompostas. Ir va, pasidarysim konteinerį. Pirmiausia, tai aš noriu tą ironą, kad man kažkur dėtų, nesustoja gamyba, nebetelpa. Ir va, čia viskas eis tiesiai į, va, šitą konteinerį, jeigu man jį leis pastatyti. Nu, tarkim, būk čia gal gražiai, čia viskas tikrai nesigaus. Ir kaip yra, bet va, bent jau kaupsi. Ir čia turėtų nemažai tilpti. Jep. Va, gerai, visą va, mūsų iškepta geležį dabar kaups ir turėsim daug, daug geležies. Ta pati galiu daryti ir su kompostu, kad dabar jis kol kas kauptusi, kad čia va, iš karto labai greit neusidarytų. Ir čia matau keičiasi vandens ir elektros lygis, nežinau ką šitie procentai reiškia, ar čia taip turi būti viskas ant 100%. Gali būt, kad dabar jau nelabai užtenka elektros ir taip krenta efektyvumą šito aparato. Mums reikia dar pastatyti porą vėjo jėgainių. Mes ten dar galim ir saulės jėgainę statyti, va matau. Bet čia reikia kažkuo iron beamų, nežinau ar jie lengvai gaminasi. Iron beamai, jo, ja, čia gal paprašiau man būtų šitus vėjo maliunius pastatyti dar porą. Va, čia tebūnėje ir būna. Dabar turėsim va daug elektros. Bam bam, providing 100%. Nu, pažiūrim, ar ten dabar jau nebešokinėja skaičiukai. Viskas turi būti ant 100%, kaip aš suprantu, ne? Jo, va, jeigu viskas ant 100%, reiškia, dirba pilnu pajėgumu dalykai. Dabar labai greitai gamins šitas. Jep, jep, jep. Ir aš net neturiu kur kišti. O Jėzus, gerai, mums reikia kažkur viskas sudėti. Iron plate'ų dar padarysim. Nu, kol plate'us pasigaminau ir sutemu čia vėl. Čia realiai kaip ir per Satisfactory galima pasidaryti storage'ą, kad čia tiesiog prisikauptų dalykų ir patok dar iš to storage'ą patok galėsime jeigu ką pagaminti. Dabar sako žemės fertilizerį kažkokį pagaminti ir jisai gamins mum deguonį. Aha, jisai gana lengvai gaminasi. Tai mes labai jį galim greit pasigaminti. Bet jam irgi reikia vandens. Kaip čia mes darysim? Gal va čia tada, nu pabandau vieną pastatyti ir žiūrėsim kaip čia gausis. Visok va čia va padedu, kol kas aš bet kur dedu, čia neplanuotai, vėliau jeigu ką perdėliosim, ane? Jo, reikia vandens, gerai, tai kad mes gautumėm vandens, o mums reikia va tokio va daikto. O jam pagamintą, mums reikia truputėlį geležies. Nepetelpa man čia inventoriui dalykui, reikia pradėti kažkur viską dėti kaupti. Aš tikiuosi, kad čia linijų nereikia greuti, tiesiog ant viršus dės. Taip. Labai, labai gerai. Nors pala, čia labai negražiai atrodo, bet čia susijungia.
Neatrodo susijungę, tu bionės, neatrodo. Tai gal mes tada čia pašalinam kol kas šitą. Gerai, tada bandysim va šitai padaryt. Ir tikiuosi, kad čia susijungę. Jo, gerai, lygtais. Ir šitas tikiuosi, kad susijungia su šitu. Taip, super. Ir dabar šitas susijungia su šitu. Ir jisai turi vandens. Let's go, 93%. Tai šitam irgi 93%, tai jau trūksta vandens. Reikės daugiau va, tokių va, pridaryt. O, žiūrėk, čia jau nebe dujos atrodo, jau kaip paprastas vanduo. Gal mes netyčia galim lipt? Jei, mes jau galim plaukit, žiūrėk, prafiltravom vandenį, nebenuodingas. Wow, prieš tai kaip dujų debesis atrodė, kažkoks dujos pavojingos dabar gražiai. Ai, bet vis dar ten va toliau dar užnuodytas vanduo, bet čia jau galima net ant tiek švarus vanduo, kad čia jau net galima gert. Čia jau mes taip prafiltravom, tipo. Tai reikia čia daugiau pristatyti ir tada sujungti vieną vamzdyną pagrindinį. Čia gal net truputį geriau už Satisfactory, net nežinau, kažkaip įdomiau pamatyti, kaip ta planeta pabiškį keisis. A, ir kalbant apie planetos keitimasis, mes galim analyzerį dabar statyti. Gerai, mums reikia kompiuterio. Verze computer. Kompiuter reikia circuit boardų. Circuit boardai iš copper plate'ų dar. Ar aš copper'o turiu? Turbūt, kad nelabai. Reikia man dar storage žinomos pasidaryti, nes man dalykai nebetelpa. Jo, va tokį va pasidarysim čia nais. Va čia pasistatysim. Opa. Ir galim sudėti dalykus. Gal degonės aš neišiuosiu, bet tiesiog sudedam. Ko mums dabar visiškai nereikia? Kur tas koperiukas? Žinot, ko mums reikia, kad surastumėm koperį? Užsikurt šitą laivą, gerai. Kaip laivą užsikurt? USB ship, no energy. O čia kažkaip dedasi tą laivą? Ai va, energy cells. Gerai, pažiūrėm, ar mes galim energy cells gaminti. Va, baterijos selė. Reikia kobalto ir sulfuro. O kobalto, aš net nežinau, ar mes turėjom, gal buvau kokį radis vieną kitą, bet nelabai čia daug. Gal mes palakstum ir netyčia rasim, kvar savo yra. Mes ant žemės, tai vat aš galiu tą varį kast, bet būtų geriau, kad nereikėtų man jo nuo žemės gramdy čia bomžau taip. Čia jeigu ką, degonės turiu, tai galiu šiek tiek gal ir pasivaikščiot, nenumirsiu tikiuosi. Aukso radom. Ei, iškom vieną radom auksą. Tata būna. Čia temperatūra gana aukšta. Jaučiu, aš dar čia daug resursų neatradęs esu. Koboltas. Labą dieną, bet čia karšta. Jo, čia va daug kobalto ir aš toliau ten matau, kad dar yra... Osmiumo radom. Duokit. Čia net gal idėja droną būtų paleist, bet aš geriau rankom parinksiu, man kažkaip smagiau. Ir čia yra osmiumas. Nice, tai mes osmiumą galim kas. Spėjo, kad aš negaliu šito pastatyti, ne čia nice. Man trūksta cemento, aš cemento negaliu čia pasigaminti vietoj, dėmit. Bet gerai, man atrodo, radom osmiumą. Jo, ir va, kur aš atrandu dalykus, tai man žemėlapį pažymė automatiškai, tai gerai, nepramazinsiu. Dar pažiūrim, kas ten. Jeigu čia dar bus varis, tai bus iš viso nuostabu. Yes, dar vario radom. Gerai. Nu, super, ir čia dar auksai yra. Gerai, resursų mes turėsim. Reikės gamyklas pasistatyti. Pažiūrėkit čia kaip pas mus žalia, kol buvau išėjęs. Čia visur pražaliavo. Žalia užaugo. Damn, čia gal net degonės jau yra netyčia. Ne? Gal dar degonės nėra. Bet žalia auga. Žemė derlinga, jau galėsim žemė kažką čia augintis. Bulves, morkas. Gerai, prisirinko mes resursų, ko čia mums reikėjo, aš net pamiršau, kompiuterių reikėjo circuit board reikia copper, gerai, tada čia bandome copper ingotų pasidaryti. Bam ir bam, gerai, galim dabar pasidaryti analyzerį ir matysim mūsų progresą planetos spėjo, ne? Gerai, analyzeris tu gali turbūt čia ir būti. Ir ką čia gero rašo? O, čia kiek daug informacijos. Radiacijos dar šitoj planetoj yra. Tai vat, spėjau, kad mes esam va čia va šitam mažam taškutį, nes matau kažkas žalia, tai čia taip pa mūsų žalytė taip atrodo. Mes jau va tiek vietos esam pražaliavę. Bet jo, va čia va visur yra radiacija, tai turbūt man be radiacijos kostiumo reikėtų nesertinti ir mes kažkaip pato tą radiaciją galėsim pravalyti, bet va čia va yra visas žemėlapis, rodo kur karšta temperatūra. Prie pat mano bazės yra karšta zona, tai dėl to aš ten ir kepu. Ir va čia va jau yra ir etapai, panašiai kaip Planet Crafter žaidime. Ir mum, kad pasiekt kitą stage'ą, reikia tiesiog...
žolytis dar užaugint 1000 kvadratinių metrų plote. Tai atrodo visai nesunkiai ir po to mes gausim didelį sulfur depositą ir material analyzerį. Čia va kitos mūsų užduotys yra. Žodžiu, naujų dalykų, dirbtinio intelekto čipai čia visokie iš rubikų. Galima iš rubį gamintis. Žodžiu, mes dar nepakėlėm laivo, ne? Dar laivą pabandom pakelt. Baterijos selės galim pasigaminti. Pala, kiek mums reikia selių patarkiai? 3 selių ir 1 circuit board. Ok, pasigaminam, pabandom. Gerai, tabas, batarkė. O, tilpa baterija. Ar tu tiesiog bet kas dedasi? Pala, aš ką tik kažką išmečiau? Jo, aš ką tik išmečiau metalą po savo laivą. Ojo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 j
norėjau pažiūrėti, ar eina čia nais bet ką dėti į. Jo, čia galima bet ką dėti. Tai galbūt ir netinka. Ai, supratau, šita baterija tiesiog yra man skirta. Ir aš ją galiu ant savęs susidėti tam, kad man, kad galėčiau ilgiau bėgioti, šokinėti ir šitų daiktų naudoti. Supratau, čia ne laivui skirta baterija, čia paprastas duresėlis šitam laivui, reikia kažko mandresnio. Nu, tai net nežinau, ar aš turiu tokią fancy bateriją dar šitam laivui. A, tai turbūt reikės palaukti arba pasidomėti, kokios šio baterijos reikia, kad pakeltų laivą. Tai žodžiu, va, hebrytė. Toks žaidimukas, toks pirmas epizodas Eden Crafting žaidimo. Eden Crafter, Eden Crafting, kažkas tokio. Ir, ja, turbūt toliau daugiau pažaisim, šiaip gana įdomus žaidimas. Reikės kitam epizode padirbėti man jau su gamyklom, šiek tiek jau taktiškiau, aš tiesiog random sudėliojau, bet maždaug supratau, kaip veikia. Reikės ten iš karštos zonos kažkaip atsitempti viską, arba tiesiog varyti ten, kur nekaršta. Resursų susirašę, dar daug, galim dar išbėgioti, tiesiog išnaršyti, bet reikia va tą laivą kažkaip pakelti, tai pasidomėsiu aš dar ties tuo. Tai vat, hebrytė, jei bent šiek tiek patiko šis epizodas, tai palaikinkit, pasubscribinkit ir susimatysim jau kitame video. See ya!